Taip, tai laba diena visiems, kas čia susirinko ir kas mūsų žiūri ir internetu. Matau, kad iš antikorupcijos komisijos narių trūksta tik tai vieno, taigi kvorumą turime, galime posėdžiauti. Primenu visiems, kad pas mus posėdis vyksta tiesiogiai transliuojamas, todėl paprašysiu visų neviešinti konfidencialios informacijos, tokios kaip asmens duomenų arba komercinių tiekėjų paslapčių, jeigu jie yra įvardinti kaip komercinė paslaptis. Ačiū, kad atvyko dalyviai, kuriuos kvietėm ne komisijos nariai. Noriu paprašyti visų, kad pasižiūrėtume labai atidžiai ir tvarkingai. Labą dieną, Ekaterina, užėkit, prašom, žinom. Bet siūlyčiau vadovautis antikorupcijos komisijos reiškia nuostatais. Ir mes kaip komisija, pagrindinis mūsų uždavinys yra koordinuoti antikorupcinę veiklą mūsų savivaldybės taryboje ir iš vis savivaldybės. Sveiki, čia pas mane tik tylu, ar viskas čia veikia? Ar girdit mane? Girdit? A, tada tvarkau. Girdim. Galvoju, gal kartais kažkas tai negerai, persikrauti reikia. Ir kita mūsų antikorupcijos komisijos, reiškia, veiklos sritis arba baras, tai yra prevencija. Tai iš tikrųjų mes šiandien atliepdami į jau paskelbtą viešai informaciją ir kažkokius tai pasisakymus apie įtarimus, kurie ar tai yra, ar tai nėra, reiškia, paviešinti. Norime išnagrinėti antikorupcijos komisijoje vieną iš klausimų, tai kaip dienotvarkės, tai yra dėl pasirašytos jungtinės lektorių grupės sutarties su administracija dėl mokymų pravestų. Ir kitas klausimas dienotvarkėje, tai yra mes grįžtame šiek tiek į praeitą mūsų posėdį, kur nagrinėjom Vievio seniūnės rinkimų, pavadinkim taip, eigą. Ir ten buvo tam tikri niuansai paminėti gerbiamos administracijos direktorės, tai norim jos šiokių tokių paaiškinimų, kaip suprasti jos pasakytas frazes jau grįžtant šiek tiek atgal. Ir trečias klausimas dienotvarkėje, tai yra peržiūrėjom paskutinius pirkimus, kurie buvo vykdomi mūsų savivaldybei. Šiek tiek su viešųjų pirkimų skyrium panagrinėjom specifiką ir norim šiek tiek pasitarti, pasižiūrėti, ar galima juos dar kažkiek tai skaidrinti ir dar kažkiek tai gerinti šitą veiklą. Tai gerbiami komisijos nariai, ar pritarėt tokiai dienotvarkiai? Mes tai čia pritarėm sėdintis. Tai gerai, tai tada pradėti nuo pirmo punkto. Ačiū Dovidui, kad atvyko, ačiū gerbiamam Rimantui Dubosui. Iš tikrųjų, komisija paprašė pas viešųjų pirkimų skyriaus vadovą Algį Janušauską, kad pateiktų mum reiškia, informaciją. Ir visi komisijos nariai gavo informaciją, bet aš noriu dar paprašyti šiek tiek gal pristatyti tą informaciją ir viešai. Ir paskui suteikti galimybę komisijos nariam užduoti dar papildomus klausimus. Tvarkoj. Tai galbūt pradėsim nuo to, kad pagal bendrą tvarką ir patvirtintas taisyklės pirkimus inicijuoja kiekvienas skyrius pagal savo poreikį. Iš šiuo atveju kalbant konkrečiai, tai socialinės paramos skyrius inicijavo pirkimą, grupinį mokymą pagal intervencinės smurtinio elgesio keitimo programą. Buvo parengta techninė specifikacija, parengta sutarties projektas. Mūsų specialistai viešųjų pirkimų parengė apklausos sąlygas ir tą pirkimą paskelbė. Noriu atkreipti dėmesį, kad pirkimas buvo vykdomas skelbiamas apklausos būdu, tai reiškia, kad pirkime dalyvavo visi norintys. Buvo viešas skelbimas visoms Lietuvos įmonėms ir dalyvavo visi norintys. Tai iš statistikos rodiklių
kuriuos mes matome sistemoje, tai susidomėję buvo 5 įmonės, pasiūlymus pateikė 3 įmonės. Tai va, tiek turbūt dabar, jeigu kalbant dar, mačiau, ten klausimas buvo apie kvalifikacinius reikalavimus, tai tiesiog galiu papildyti, kad kvalifikacijos reikalavimai turi būti rengiami susiję su pirkimo objektu. Tai o tą sakinį dar norėčiau čia įtraukti atsakymus, kuriems buvo pateikti. Turbūt susipažinote, mes ten su socialinės paramos skyriumi stengiamas kuo išsamiau tos klausimus atsakyti, kad kuo aiškiau ir mažiau klausimų. Tai gal tiek turbūt pradžiai. Ačiū labai, tai aš gal tada dar užduosiu, jeigu galima, komisijos nariai irgi gali, bet aš dar noriu užduoti kelis patikslinančius klausimus, nes gal žmonės, kurie nesusitūrė su viešaisiais pirkimais, tai ne visus niuansus, kaip pasakius, žino. Tai kaip aš matau iš pateiktos informacijos, reiškia, kaip jūs teisingai pasakėte, buvo viešai per CPVI sistemą pateikta, reiškia, tiek informacija apie pirkimą, tiek ir visi dalyviai pateikinėjo savo pasiūlymus per CPVI sistemą, tai yra uždara sistema, į kurią prisiregistravę pateikinėja, reiškia, savo pasiūlymus, kurie atidarinėjami tik tam tikrų būdų ir tam tikrų laikų. Ir apie jų turinį tų pasiūlymų iš principo niekas jų nemato, net ir perkančioje organizacijoje. Ar aš teisus? Taip, jūs visiškai teisus ir netgi dabar ta sistema čia kokių 10-15 metų egzistuoja, gal daugiau net, bet anksčiau būdavo, jeigu, sakysim, paskelbta vokų atplėšimas, kaip pavyzdį 9 valandą, vienas 9 valandą atplėšėme vokai dabar. Dėl matyti saugumo sumetimų ar dėl galimų, sakysim, įsilaužimų atveju, tas terminas yra nukeltas, jeigu, sakysim, 9 valandą paskelbtas, kad pasiūlymų pateikimo terminas, vadinasi, su vokais, su pasiūlymais mes galim susipažinti tik 9:45. Vadinasi, tas periodas yra užrakinama, 9 valandą sistema užrakinama ir tik po 45 minučių leidžiama susipažinti. Ir tai yra daroma automatiškai nuo mūsų nepriklausančio aplinkybių. Taip yra sureguliuota CVKI sistema. Toliau aš, kiek iš gautos informacijos matau, tai kaip jūs ir jau minėjot, kad yra gauti 3 pasiūlymai. 2 pasiūlymai yra iš juridinių asmenų. Kiek mačiau, viešai juridiniai asmenys nėra paskelbti. Jokioj vietoj jie neįvardinti, bet mes... Įvardinti, yra. CPVI sistemai nematome tie juridiniai asmenys. Ar jis atsiuntė? Taip, jie matomi sistemai, bet jų niekas daugiau negali matyti. Jie prie šitų duomenų prieina tik viešųjų pirkimų specialistai, kontroliuojančios institucijos, jeigu jos gauna leidimą, nes, pavyzdžiui, ta informacija, kurią mes matome, mes ir kontroliuojančiam institucijom turim teisę suteikti jų prašymą. Jie gali matyti, bet tai nėra viešai prieinama visiems informacijai. Supratau. Kitas dar mano klausimas būtų, kaip supratau iš jūsų pateiktos informacijos, tai jokių pretenzijų pirkimui nei vienas iš dalyvių nepateikė ir jokių skundų dėl diskriminacijos ar kažkokių veiksmų iš tiekėjų nebuvo gauta. Tikrai ne, todėl kad tai yra elementarūs, paprasti reikalavimai, minimalūs reikalavimai, kurie yra iškelti tiekėjams. Nu, jeigu yra mokymai, sakysim, pagal tokią programą, tai ir lektoriai turi būti išklausę kursus tos programos. Tai čia negali bet kas jį dalyvauti. Na, bet dalyvavo 3, tai aš manau, pakankama konkurencija yra už tai. Taip, jie visi turėjo išklausę kursus pagal šią programą. O dabar dar grįžtant prie kainodaros, tai kaip aš mačiau iš jūsų pateiktos informacijos, tai mes turėjome 3 pasiūlymus, reiškia vienas pasiūlymas buvo jungtinės lektorių grupės, kitas pasiūlymas buvo juridinio asmens ir trečias irgi juridinio asmens, jeigu taip žiūrėt pagal kainos lygį, tai antros vietos pasiūlymas yra maždaug 15% brangesnis ir trečios vietos praktiškai dvigubai yra, reiškia, brangesnis.
Ir tą trečią pasiūlymą jūs atmetėte, nes jis viršijo nustatytas pirkimo ribas. Ir tos pirkimo ribos, kiek aš mačiau iš jūsų atsakymus į klausimus, kuris buvo pateiktas CPVI sistemoj, buvo pasakyta, kad neviešinama suma, už kiek, reiškia, savivaldybė planuoja pirkti tas paslaugas. Taip, prieš pirkimo metu arba prieš pirkimą ta informacija nėra viešinama ir tiek jie patys skaičiuosi. Nes būna, tuomet, jeigu tiekėjas mato, koks tai yra skiriamas biudžetas tam pirkimui, tai dažniausiai ryšasi prie tos sumos ir nuo maksimalios tada eina jaučia. Bet jeigu aš teisingai suprantu iš pateiktų duomenų, tai reiškia, laimėtojo pasiūlymas nuo biudžeto skiriasi gana ženklių procentų. Taip. Toliau dar vienas klausimas būtų, kaip mačiau informaciją dėl kontaktų su tiekėjais, tai buvo skyriaus, viešųjų pirkimų skyriaus specialistė Kornelija Grėblikaitė. Jinai kontaktavo, jinai atsakinėjo. Taip, jinai yra organizatorius šito pirkimo. Tai kaip ir iš mano pusės kol kas liktai tokie patikslinamieji klausimai. Dar vieną turėsiu, bet gal paskui vėliau duosiu galimybę kolegoms užklausti, jeigu yra kažkokių klausimų. Aš turiu klausimą. O tai čia, jeigu keturiese yra šitas paslaugas atliko, tai jūs esat ne juridinis asmuo. Jūs kaip fiziniai asmenys su kažkokiu verslo liūdimu ar individualia veikla, ar teisingai su tuos partijai. Šiandien yra atsiųstas atsakymas, taip ir par šitą. Tai yra įmonės veiklos. Bet ne juridinis čia. Bet ne juridinis. Tai dabar man tada klausimas už to kyla, o tai ne juridinis asmuo gali irgi iš sąskaitą faktūrą išrašyti, taip. Fizinis asmuo. Taip. Atskirai visi keturi asmenys. Taip. Kiekvienas atskirai. Taip. Fizinis asmuo. Taip ir keturios sąskaitos apmokymas. Net mes išrašome elektroninę sąskaitą, kad nebūtų, nu tai šių skaidrų elektroninę sąskaitą pateikiamą. Taip, prasme, tai registrų centrą. Taip. Aš ar du klausimus turiu vieną tokį bendrą, kitą konkretų. Tai bendras klausimas, kaip šita programa yra finansuojama? Kieno čia yra lėšos, ar čia pilnai 100% dotacija valstybės ir kaip nedotuojam tą paslaugą, tarsime, tiek kiek nuperkam, tiek ir dotuoja, ar kažkiek savivaldybė prisideda. Tai būtų pirmas klausimas. Viskas savivaldybės lėšos? Taip. Supratau. Čia tokia pareiga, reiškia, yra vedimas, reiškia, statymai pareigų. Čia, reiškia, bet supratau. Bet čia įpareigojimas. Supratau. Dabar antras klausimas dėl tų pačių, dėl tų abiejų sutarčių, kur buvo mažos vertės skelbimo pirkimo apklausos būdu kainos pasiūlymas. Man klausimas, kadangi pirkimas ir tai viešas yra, per CVP įeina, bet yra pateikiamas mažos vertės skelbimas pirkimas apklausos būdu. Kodėl čia toksai prieštaravimas, nes maža vertė čia 500 tūkstančių. 500 tūkstančių nėra maža vertė. Jeigu CVP eina, tai gali... Mes vertę nustatom pagal viešų pirkimų statymo normas. Mažos vertės pirkimai yra laikomi pirkimai, kurių vertė yra iki 700 tūkstančių. Dabar prekės paslaugos, dabar 170. Bet tai jeigu būtų pasiūlymas 60 tūkstančių viršytų šitą sumą, kaip tu dar? Tai pažiūrės vertės, kaip sakai, jeigu jis atmetamas, kadangi mūsų biudžete buvo nenumatyta tiek lėšų. Ir tas pasiūlymas iš karto atmetamas. O tai kaip čia mes kalbėjom, trečias atvejis, trečias tiekėjas, kuris buvo atmestas dėl per didelės nepriimtinos kainos. O kelintais metais pasikeitė nuo 58 tūkstančių iki 75 tūkstančių mažos vertės per CVPI. Čia gal nuo 23 metų sausio, aš dabar tiksliau. Labai neseniai, labai neseniai. Nelabai. Gal metų, kas jau. Man atrodo, kada nuo pernai metų prasidėjo pirkimų centralizavimas, tai šitos vertės buvo koreguotos. Televizoriaus paklausti. Tai va, aš taip norėjau kaip tik nuo ne televizoriaus, to kolegų už ekrano. Gerbiami komisijos nariai, gal jūs turit Kęstutį, Ramūnai, Sigitai, klausimų? Aš norėjau paklausti, o nuo kada lektoriai turi būtent išklausę ten tuos, nu ta prasme, sertifikatus vykdyti mokymus? Kiek laiko jau jie juos turi? O 16 metų, jeigu aš nebūtų.
Tai yra viešai pateikta informacija, galima iš CPVI sistemos išsitraukti na, viešinamą pasiūlymą ir ten yra prisiekti sertifikatai, matosi ir datos. Tai man atrodo 15 metų, aš dabar neatsidaręs. Ramūnai, turėt kokių klausimų, Kęstutį? Aš taip neturiu, tai ta viena sąlyga ten yra turbūt dėl paskaitų pobūdžio vedimo, kad du vyrai, dvi moterys turi būti konkurse. Kažkokia tai, čia tai programa reikalauja matyti. Ja, čia lygių teisų galimybių. Taip, Kęstutis gerai pastebėjo, toks yra reikalavimas. Pati programa išsirastų reikalauja. Tam, kad parodyti smurto prevencijos tą modelį bendravimo vyro ir moters, vaidmenų pasiskirstimą ir, aišku, lyčių lygybės. Jeigu galima, aš tada dar vieną tokį klausimą šiek tiek labiau panagrinėti pačio pirkimo parengimą. Tai mažos vertės pirkimai toks yra šiek tiek, kaip čia, įdomus modelis. Pavadinkim taip, man užtat užkilo klausimas, kodėl mes vis dėlto skelbėme 3 metų pirkimą, nes galėjom skelbti metinį pirkimą. Kodėl mes būtent koncentravomės į didesnę sumą ir į didesnį laikotarpį? Kas tai sąlygoja? Nes, pavyzdžiui, jeigu būtume darę mažos vertės pirkimą iki 15 tūkstančių be PVM-o, tai iš viso būtų tada galėję apklausti tiekėjus elektroniniu paštu, gauti pasiūlymus ir daryti tokį pirkimą. Bet mes pasirinkom tokį sudėtingesnį variantą, kai jau ir CPVIS'as įjungtas ir viešinama daugiau. Aš manau, kad atsakymas yra tame, kad mes norėjom, kad jisai būtų viešas kuo viešesnis, kad jame galėtų dalyvauti visi norintys. Ir kad nėra čia jokios interesutumų tam. Tai va, o dabar kodėl 3 metai sutartis, tai bet kokiu atveju iš savo patirties galiu pasakyti, kad kuo sutarties laikas yra ilgesnis, tuo tiekiems yra palankesnės sąlygos teikti geresnės kainas, ta prasme mažesnės kainas. Nes trumpesniam periodui sudarant sutartis iškyla įvairiausių organizacinių dalykų, kuriuos jie turi susiderinti. Jeigu 3 metams jau susiderina, aišku, savikaina yra mažesnė. Supratau, ačiū labai. Ir dar vienas patikslinantis klausimas. Ir su laimėtojo pasiūlymu susipažinti nieks neprašė iš dalyvių. Dabar negaliu pasakyti. Reikėtų pasitikrinti, nepasižiūrėjau. Susipažinėjau. Bet jeigu leisit, tai čia labai greitai. Ne, tai tiesiog, matomai, kilo klausimas tiesiog, nes labai dažnai tiekėjai, kurie pralaimėjo, dėl savo tolesnių, reiškia, pasižiūrė ir į... Taip, kur konkurencija labai didelė. Kokia konkurencija buvo? Čia aš manau vis dėlto konkurenciją aš matau, nes jeigu sekantis pasiūlymas 15% brangesnis už mažiausios kainos pasiūlymą pateikusią jungtinės grupę lektorių, tai manau, kad konkurencija vis tik egzistavo. Ir nežinau, dar va tik tai vienintelis klausimas būtų, kurį kaip tokia pastaba gal ar pasiūlymą, vis dėlto gal ją dar galima ir pakoreguoti, tai kaip peržiūri pasiūlymą, kuris yra viešinamas, tai yra vat, lektorių grupės, tai ten nėra pridėta vieno dokumento, tai yra jų įvykdytų sutarčių. Jos yra nepaviešintos ten. Ten tiesiog matyt, kai skanavo, nenuskanavo visų dokumentų. Ten yra sertifikatai, nes pagal, reiškia, dokumentus, kurie yra pateikiami su pasiūlymu, tai yra išvardinta, kad ir toksai buvo dokumentas pateiktas, tačiau kai pradedi žiūrėti pačių dokumentų, reiškia, apimti, tai įvykdytų sutarčių, kurie yra kvalifikacinis reikalavimas, jų nėra. Nu, ačiū už pastabą, jeigu taip yra. Tai čia šitoj vietoj galbūt reiktų pataisyti, aišku, vėlgi reikia pasižiūrėti jų nuo asmeninimą, bet va čia trečioj klausimo daly, gal ko gero šnekėsim apie tą nuo asmenį. Tai va, o pati programa, aš dar va čia gal, nežinau, irgi noriu pasitikslinti, kiek mačiau, jinai inicijuota yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijos,
šitą iš viso programą vykdyti ir jinai iš principo vykdoma tiek savanoriškai, aš kiek suprantu, ją gali kažkas paprašyti kreiptis, tiek ir, reiškia, teisėsaugos institucijos gali paskirti tą, reiškia, išklausyti tą kursą. Aš kur dabar ir dalyviai tai beveik visi yra teismo įpareigoti išklausyti šitos mokymus. Ne, beveik visi. Bet mes nuo praeitų metų pasitvirtinom tvarkos aprašą, kad ir savanoriškai galėtų dalyvauti. Bet savanorių ne. Vieną turi. Vienas buvo savanoris, kuris paskui pasirodo jau buvo teisė. A, tai jisai tiesiog šitą. Prevenciškai atėjo, žinodamas, kur reikės ateiti. Jie pagal pažymas gauna. Yeah. Ir dar gal paviešinam ir visuomenė, ir komisijos nariam vis dėlto, va čia Dovidas galbūt galėtų, ar nežinau, Rimantas Dubosas, reiškia pasakyti, kaip jūs vykdo tos mokymus, kaip vyksta, kaip jūs aktuojat kiekvieną mėnesį ir gal šiek tiek pasakyti maždaug apie kokias sumas mes šnekam aktavimo per mėnesį ir per metus, nes čia va, buvo nagrinėjama jūsų pasiūlymas, kuris yra paviešintas. Ten yra trimetė sutartis, yra įrašyta valandų skaičius, kiek, reiškia, turėtų tų valandų perskaityti lektoriai. Techninė specifikacija išaiškinta, kaip tos valandos skaičiuojamas. Tai tiesiog galvot, galėtumėt pasidalinti tokią informaciją. Tai mokymai yra sudaryti iš 26 užsiėmimų. Du užsiėmimai kiekvienam žmogui yra individualūs. Tam, kad susipažinti, pristatyti programą, aptarti programos tikslus ir panašiai. Ir tada 24 grupiniai užsiėmimai susirinkam čia šitoje salėje. Ir kiekvienas žmogus turi praeiti tos 26 užsiėmimus. Aktuojami jie yra, kiekvienas susitikimas yra aktuojamas. Tai yra žmogus pasirašo, kad jisai atvyko. Jisai užpildo sutikimą dalyvauti mokymuose. Jisai užpildo anketą, kurią duoda teismas, pagal teismo sprendimą, pagal kokį teismo sprendimą jisai čia atėjo. Kaip minėjau, pasirašomas sutikimas ir kiekvienas lankymas, kurį jis ateina, jisai pasirašo ir davedama ataskaita, kiek žmogus, kiek išlankė, kiek jam dar trūko ir panašiai. Visa šita ataskaita yra perduodama kiekvieną savaitę probacijos tarnybai, nes prižiūri probacijos tarnybą. Ir jeigu žmogus nevykdo šitos priemonės, jam tada gresia kitos papildomos priemonės, kurias gali taikyti teismas ir yra tokių atvejų, kad iš tikrųjų tie žmonės, kurie nelankė, buvo nenorintis lankyti, vėliau teko jiems atsisėsti pasėdėti. O dėl pinigų, tai reikia čia dalinti. Tai kiekvieną mėnesį tos valandos skiriasi, veda mokymus po du lektorius, du kartus per savaitę ir taip keičiamas. Tai aš esu paskaičiavęs, kad per mėnesį vidutiniškai gaunasi po 363 eurus neatskaičius mokesčių. Vienam žmogui. Lektoriui. Taip, vienam lektoriui. Ne žmogui, bet lektoriui. Lektoriui. Žodžiu, bendrai per mėnesį jūs aktuojate apie kokius 780 eurų prieš mokesčius. Nu tai taip, taip. Supratau. Tai nežinau, gerbėmi komisijos narėje, turim dar kažkokių klausimų? Kaip daugiau turėtų, po 1200 turi taktų. Nu, matyt, prieplikų paskaitų būna per mėnesį. Tai jeigu mes simtume vidurkį, tai tada šiek tiek daugiau, bet iš esmės, jeigu visą ten sumą dalinus, tai labai panašiai Rimantas ir pasakė. Mes skiriasi vieną mėnesį ir keturios savaitės, kitam penkios savaitės dienos, dėl to ir skiriasi. Mhm. O dar du klausimus būtų galima užduoti irgi, jeigu galim pirmininkas leis. Gerai, prašau. Tai čia lektoriams, iškia, būtų klausimas toks, ar esat, kad nors dalyvavę kitų savivaldybių skelbiamuose panašiuose konkursuose, ir jeigu esat dalyvavę, tai esat laimėję jos. Ir kitas klausimas būtų, čia kol administracijos direktoriai daugiau ir Algiui. Nes, nu, iš tikrųjų, mes matom, kad per penkis metus, tai per keturis metus yra laimėti du konkursai šitos lektorių grupės vienokios ir kitokios sudėties pas mūsų savivaldybėje. Ar netrodo keista, kad vis dėlto pastovė laimė tą patį grupę ir tie tiekėjai yra iš Elektrėnų savivaldybės? Ne iš kitur kažkur, ne iš Širvintų, ne iš Vilniaus rajonų, ne iš Vilniaus, iš Kauno, čia vietiniai tiekėjai. Tokie du klausimai. Galiu atsakyti.
Net ir šitame pirkime aš sulaukiau elektroninio pašte pakvietimus iš tam tikrų tiekėjų juridinių asmenų dalyvauti kaip subranga, kad aš jo po jų vėliavą skaityčiau šitas paskaitas, kadangi ir informacijos tarnybai, jeigu jūs užklaustumėte, jums paaiškintų, kad Elektrėnų savivaldybė šios paskaitos yra vos ne pavyzdinės Lietuvoje. Pagal rezultatą, pagal atkritimą, nes kai kuriuose savivaldybėse ir baigia, ir lektoriai net nenori dėstyti, nes Ukmergė liktai net skraido kėdės paskaitos metu. Tai atsisakė lektoriai. Lektoriai tokie geri, ar kontingentas? Kontingentas pas mus yra nuo paprastų smurtautojų iki recidivistų. Recidivistas tai yra ne vienas nužudimas. Ta, kad supratomėte, koks kontingentas, tu paskaitau. Tad dėl ir nepaslaptis, kad kai kuriuose atsisako ar ieško lektorių. Ir šitam konkursui aš tikrai iš dviejų juridinių asmenų gavau pasiūlymą dalyvauti, bet sakau, atleiskit, šitoj neturiu, negaliu. Taip pat buvau Vilniaus rajone gavęs, kada pas juos buvo paskaitos irgi, bet esmė dėl laimėjimo antras klausimas, tai yra pagrindas todėl, kad dideli kaštai yra važinėjimo. Ir du lektoriai, jeigu yra surasti, kad jie dar du kartų vienu transportu atvažiuotų iš Vilniaus ar iš Širvintų, yra gan sudėtinga. Ir tas kaštai transporto daugiausiai ir susideda. Bei matydami kitų juridinių asmenų įkainius, tai kurie daugiausia buvo net dvigubai, tai jie ir specializuojasi juridinis asmuo tuo, kad jie dalyvauja konkursuose, susirasdami savo subrangą, kurie vietoje dalyvautų ir gautų dalį to atlygio, nors pagrindinė suma pasilieka juridiniam asmeniui. Čia gal dėl to, kad mes nesame juridinis asmuo, susitaupome dėl to. Gal maži kaštai, mes niekur mums toli važiuoti nereikia, tai yra 20 km. Tai čia nereikia. Nu, kiek mačiau, juridiniai asmenys tai dalyvavo iš Vilniaus ir iš Šakių, jeigu aš teisingai matau. Tai reiškia ir iš Šakių planavo atvažiuoti. Tai aš pavietoje. Iš savivaldybės pinigus galima ir iš Palangos važiuoti. Ar savivaldybės finansuoja? Tai gerai, kolegos, ar turim dar šito klausimą? Remdams buvo klausimas vienas, ar dalyvavom, ar nedalyvavom, tai kaip jungtinė elektorių grupė, daug niekur nedalyvavom, nieko nelaimėjom. Tai čia yra vienas. Asmeniškai? Ar asmeniškai lygiai taip pat ne. Aš asmeniškai su elektorių grupė tai ne, o ar netrodo keista, tai nu visiškai netrodo keista, tai atrodo labai sveikintina iniciatyva, kad pavyksta laimėti, kad sumažinta kainą tam, kad sutaupyti savivaldybės biudžetą ir teikti maksimaliai gerą paslaugą mūsų savivaldybės gyventojams. Nu, aš turbūt gal dar galėčiau pridėti tiek, kad tam, kad nekiltų kažkokių minčių, tai turbūt nieko nėra, sakykime, skaidresnė, viešesnė už atvirus konkursus ar atviras apklausas. Tai viskas padeda man stalo, bet yra tokios sąlygos, ponai. Prašom. Kas laimės priklauso nuo to, kiek kiekvienas vertina savo darbą. Nu, mūsų kolegos nusipigino vadinasi. Ir labai, labai nedaug įvertina savo darbą. Nu, šitas gana pigiai. Sutartis po 3 metų yra, irgi 3 metų sutartis, jinai yra vos ten suma didesnė, tai turbūt 2-5% didesnė, negu buvo prieš 3 metus. Tai, mes praktiškai. Tai prie infliacijos dabartinio lygio, tai taip. Dalies galim taip vertinti. Bet žiūrėkit, jeigu įman bendrąją prasme, vat, ar reiškia, valstybės tarnautojų ir politinio pasitikėjimo reiškia, tarnautojų dalyvavimą šitam konkurse, nu, ar jums netrodo, kad dėl pačio konkurso, dėl jo skaidrumo, sakysim, dėl jo reikalingumo, dėl jo finansavimo, viskas tvarkoja. Tai yra reikalinga veikla, jinai turi būti vykdoma ir jinai reiškia, yra vykdoma, kaip aš suprantu, gana sėkmingai, nes tikrųjų atastos yra, kad 3% matotipai grįžta. Reiškia, neįvykdė šitų visų, reiškia, probacijos, reiškia, tarnybos reikalavimų. Tai iš tikrųjų geras rezultatas. Bet pats va, tas imidžas, pas toksai va, šleifas, kuris velkasi. Nes iš tikrųjų, va, tie dalykai, kurie dabar iškėja, reiškia, viešoje erdvėje yra jie stumdami, tai iš tikrųjų nelabai gerai, iš tai, kad, nu, gaunas taip, kad savivaldybės darbuotojai ir politinio pasitikėjimo, reiškia, pareigūnai, jie eina į konkursus ir jos laimi. Bet mačkai visuomenė kyla klausimų. O kaip čia su to skaidrumu, kaip čia su visais kitais dalykais? Tai ar, iš tikrųjų, nu, dėl politinio pasitikėjimo pareigūnų aš turiu savo nuomonę, bet dėl tarnautojų, čia viskas tvarkoja?
čia tokių konkursų būna dažniau ir, ir nes, nu, galiu atsakyti. Kadangi valstybės tarnyba, jeigu tu dirbi kaip samdomas darbininkas ir su darbo sutartim, tu turi gauti darbdavio vienos savivaldybės administracijos leidimą. Kadangi tai nėra būtybė. Čia mes nesame darbo sutartis. Mes dirbame pagal verslo liudimą. Tai yra, atskirkime pagal darbo sutartį ir pagal verslo liudimą. Šiuo metu vykdoma paslauga pagal verslo liudimą. Todėl leidimo to nėra. Jei būtų tikriausiai kaip viešai erdvėj skelbiamas, nu gal čia, kai sakoma, kiekvienas turi savo tikslą skeldamas tą informaciją. Tikriausiai gal nepagrindas yra tam, kad būtų toj informacijai, tikriausiai tikslas ne tam, kad būtų viskas skaidru, nu, tiesiog gal reitingo didinimas ar dar kažkas tai. Bet jeigu mes teiktume šitą paslaugą darbo metu, tai sutinku su jumis visapusiškai, kad aš tuo metu, kai dirbu, aš dar kažkokią tai darau komerciją, vykdau už tos pačios administracijos pinigus kažkokią tai veiklą, taip, tai čia būtų nesuderinami dalykai. Bet kadangi visi mokymai šitos paslaugos vykdomos po darbo metu, po darbo laiko, todėl aš nematau jokios čia problemos. Bet jeigu tai būtų, sakysime, verslo vykdymas šienavimui, nes, nežinau, nes uogų auginimui. Jūs turite šienavimą. Jo, bet tai ta prasme, bet šienavimui verslo vykdymas, vat, su privačiais asmenim, su įmonėm, reiškia, ne, o čia yra, reiškia, iš tikrųjų, finansai savivaldybės, paskui, reiškia, faktūras pasirašinėja administracijos direktorė, pinigai mokami iš savivaldybės sąskaitos. Tai ta prasme, nu, tam tikras interesų konfliktas vis tiek egzistuoja. Turite pasakyti, kad negalima teikti paslaugų, jeigu, daleiskim, jūs kur tai dirbate ir negalite tiekti tos paslaugos? Visok, negalite, aš sakau, kad kyla toksai viešų ir privečių interesų derinimo konfliktas. Jeigu teisingai, kiek anksčiau buvote kėlėte klausimą viešųjų pirkimo skyrių ir girdėjote atsakymą, taip pat kaip ir pirmininkas sako, kodėl nebuvo daromas pirkimas į 15 plus FVM, tada sutinku. Viskas, tai yra visiškas interesai. Dabar šitas pirkimas buvo išviešintas, kiek galima skaidresnis, kad būtų visi turėtų vienodas sąlygas. Tai ir konkurencija yra. Tai jau viešiau tikriausiai neįmanoma. Ačiū. Nu, dar aš noriu po paskutinį gal klausimą, nes mes šitą, o sakykit dabar taip. Kiek aš žinau, jeigu turi verslo liudymą, įmonėms gali išrašyti sąskaitas tik už 4,5 tūkstančio. Ar teisingai aš? Nu, 4,5 tūkstančio yra neapmokinami. Čia yra tik tai mokesčių sistema. Virš 4,5 tūkstančio tu moki pajamų mokestį didesnį. Tik tai tame yra. Ir gali įmonėms išrašyti ir kad ir iki 45 tūkstančių. Taip, ir pats deklaravimas yra, kiek yra fiziniam asmeniui, kiek juridiniam išrašiai, kada deklaruoja pagal verslo liudijimą. Ten yra dvejūtis. Net sutartis yra sudaryta visiško viešumo atveju, kadangi pas mus yra sąskaitos pateikiamos per registrų centrą. Tai yra visiškai oficiali, tai viską mato VMI, ir bet kuriai teisinė teisėjas saugos institucija tas viską mato. Tai nėra, kad kažkoks tai lektorius direktoriai padavė kažkokią tai sąskaitą ir pasirašė. Ne, tai yra viskas vieša, viskas skaidru. Gerai, kolegos, būdamas biškį timekeeperiu, moderuodamas šitą diskusiją visą, tai jeigu mes dar turim kažkokį po vieną klausimą, tai užduodam, jeigu ne, tai jau padėkosim. Aš labai trumpai, aš ačiū Katerinai, kad atsiuntė prašomas sutartis, tai aš darbo sutarties iš tikrųjų neprašiau, prašiau paslaugų sutarčių. Kaip taip, dėl to paprašau. Kaip suprantu, jų nėra daugiai, tai supratau, tada ačiū labai, viskas tvarko. Tai tada, ko gero, jeigu kolegos iš ekrano neturi klausimų daugiau, tai noriu padėkoti Rimantui, noriu padėkoti Dovidui, tada ir Algius dar trečių klausimų gal. Pasilik dar tada ir buvom patendrauti.
Visą gerą, geras pradėdėjau. Tai pirmo klausimo mes kaip ir baigėme savo darbą, perinam prie antro klausimo, tai jis yra labai, labai paprastas, tiesiog kaip praeitam komisijos posėdėje buvo nagrinėjamas Vievio seniūno rinkimo peripetijos, buvo dalyvavo gerbiama Jekaterina ir buvo užduotas klausimas dėl, sakysim, galimo kažkokio tai propagavimo vienokios ar kitokios partijos narių. Ir buvo jos atsakymas, kad kaip ir jinai nemato partijos narių, kurie dalyvauja tame konkurse, tačiau laimėjo vis dėlto žmogus, kuris kandidatavo į, reiškia, tarybą nuo liberalų sąjūdžio. Tai gal tiesiog, Jekaterina, kokia jūsų buvo mintis, pasisakant to klausimu? Mintis, ji nieko nepasikeitė kaip spalio 23 metų, tai ir dabar 17 žmonių, kurie padavė dokumentus, 12 žmonių mes matėm jau dokumentus, 5 iškart buvo kažko nepateikę arba neturėjo pilnai, mes jų pavardžių ir nežinom. Tikrai niekada nesiaiškinau, kas iš jų ir kokiai partijai. Be abejo, kada jau Kristina viena iš tų atrinktų buvo atrinkta, tai tuo momentu, nu, aš reguliariai tikrinu savo sveikatą, aš žinojau tą priklausomybę partijai, bet kaip ir pirmininkas komisijos, kada kalbėjo apie sąsajas tarp galimų dalyvių, tai atmetė iš kart, kad šitas dalykas partiškumas iš vis netikrinamas ir to antrojo žmogaus atrinkto aš iki šiol nežinau ir nesidomėjau, kokiai partijai jis priklauso, nu tikrai net ir nežinau. Tik tai kompetencija buvo, vienareikšmiškai vienas dalykas balų skirtumas labai ryškus buvo šitoje vietoje, nes tarp šitų dviejų žmonių ir komisijos buvo vienbalsis vėlgi sprendimas ir netgi mums rekomendavo komisija, kad atrinkti Kristiną, tikrai kompetencija buvo labai aukšta parodyta, klausimai, kaip aš ir minėjau ir protokolę peržiūrėjau, kad buvo tie patys visiems ir tarp kitko buvo iš kitų kampelių mūsų Lietuvos seniūnų. Tai labai įdomiai buvo, kad tai tokius klausimus nesugebėjo atsakyti, bet ir motivacija, ir viskas tikrai labai įdomiai buvo. Tai šitoje vietoje, sakau, mano atsakymas nieko nepasikeitė. Aš nei tų 12 žmonių domėjausi ir dabar atrinkta yra žemės ūkio skyriaus vedėja, nu, vat aš netyčias pažinojau, tikrai nežinojau, kas jį tokia pasirodo valstietė, tai nežinau, turbūt sekantis Ivaškevičius bus svarstomas. Nu, tai tik tai tiek. Nu, nežinau. Pas mus yra įskyrių žemės ūkėdės. Taip, dalyvavo žmogus, konkursas irgi agentūros buvo organizuotas, 3 dalyviai buvo ir nu, tikrai nesidomėjau aš kas iš jų kokiai partijai priklauso. O tada, kaip jūs sakytumėt, galėtume mes vis dėlto skaidrinti šitą vietą, nes nu, aš įsivaizduoju, tokioje mažoje savivaldybėje, aišku, labai sunku yra reiškia išvengti partinės priklausomybės dalyvavimo kažkokiam konkurse, nes nu, vis tiek žmonės dažniausiai, jeigu aktyvus, tai aktyvus visur. Ir galų galia ir kvalifikacija kartais tikrai turi didelę, bet kaip ir Kristinos atveju, aš irgi nemačiau tų vertinimų, bet manau, kad iš bendrosios erdvės, kiek matau ir kiek darbas, kaip pas ją sekasi, tiek gilučiuose, tiek reiškia Vievi, tai matau, kad žmogus kompetentingas. Tačiau va, jūsų supratimu, kaip mes galėtume galbūt į tą paskutinį etapą bandyti komisijos narius tada atrinkinėti nepriklausomus visai nuo partijų, ar kažkaip tai daryti? Kaip mes šitą vietą galėtume skaidrinti? Nu, matot, aš dar kartą pasikartosiu ir tai pačios agentūros klausimas buvo skaidru, ne partijos nariai. Aš tiesioginis darbdavys, va, sakykim, tai seniūno ir tai svarbi pareigybė, be abejo, tai dėl to aš ir kalbu, kad kompetencija, o kompetencija buvo 9 balais įvertinta Kristinos visos komisijos. Tai tų 3 žmonių agentūros aš mačiau pirmą kartą jos, tai tikrai negalėjau niekaip įtakoti. Viskas, kas gali būti viešai ir skaidru, buvo padaryta, ne mūsų organizuotas konkursas agentūros,
ta atranka, susitikimas atskiras buvo sukviesti seniūnaičiai ir senino į to momentu visi, kas galėjo tas atėję, irgi buvo vienas ten, vienbalsiai man buvo pasakyta, kad jeigu turi tokią galimybę ir, ir balai tinka, aišku, jau Kristina save biškį parodė, kiek spėjo neužimtoj toj pareigybė, bet čia tiesiog sutapimas tuo momentu, kada reikėjo, vieta buvo laisva seniūna, visą laiką Kazukiškių seniūnas pavaduodavo, bet tuo momentu Arvydas tiesiog atostogavo. Tai taip gavosi, kad paprašiau, kad Kristina gelbėtų padėtį ir jos nebuvo numatytos atostogos, kadangi tai vasaros laikas buvo ir jį ėjo dirbo papildomą darbą. Tai čia visur vieni sutapimai buvo ir jokių netgi minčių nebuvo pirminiai toj stadijoje, kad Kristina užims šitas pareigas ir jį iš vis atsisakė. Aš aišku siūliau, kadangi tikrai labai stipriausias mūsų manyčiau seniūnas, viena iš stipriausių ir organizuota labai, tai prašiau, kad dalyvautų, tai labai dėkuoju, kad dalyvavo, vis buvo visa kita, tai visiškai skaidru ir niekur nebuvo jokių pažeidimų. Supratau. Tai nežinau, gerbėjim komisijos norėjai, dar turim kokių klausimų šito? Prašom. Aš turiu. Prašom. Į temą ar ne į temą, truputį klausimas apie kitus konkursus. Tai kokias dabar likimas yra Gilučių seniūno pozicijos, ar planuojamas skelbti konkursas ir kada? Ir antras klausimas yra dėl ugdymo įstaigų, nes noriu paklausti, kada, reiškia, virsmės nauja direktorė į pareigas stos normaliai ir kaip bus su Kietariškėmis, turbūt irgi skelbsit konkursą, ar vis dėlto yra kitų minčių? Ne, jokių kitų minčių nėra, bus konkursas be abejo, mėnesio bėgė, tos bus padaryta. Kiek informavo meras, kadangi pareigas meras priima įstaigų vadovus, tai kad nuo birželio pirmos jau dirbs virsmiai direktorė ir dar mėnesį atlikinės papildomai darbus, kad užbaigti mokslo metus Kietaviškėse. Nu, tai vat per tą laiką. Gilučiai, tai mes be abejo skelbsim, tiesiog yra užkrovimas labai mūsų personalo, kadangi dar dvi meno mokyklos irgi reikia skelbti. Nu, žmonės fiziškai nespėjo. Pas jūs dabar labai daug konkursų iš tikrųjų. Labai daug konkursų, taip, ir administracijų yra, ir tikrai mergaitės perkrautos, ta visa nauja darbų užmokščio sistema ėjo, tai irgi ten personalo darbuotojai, tai tiesiog yra fiziškai. O taip, su Gilučiais mes irgi, aš iškart viešai irgi sakiau, ir tos pačios Kristinos, čia tikrai nu, didelis darbas ir sunku, kad tas laikotarpis būtų užbaigimo, užbaigti darbai 23 metų ir formuotas biudžetas, nu, kaip naujam žmogu, jeigu jis nebuvęs seniūnų, kaip jis tą padarys, tiesiog tai fiziškai būtų neįmanoma. O dabar jau veiklos planai sudaryti biudžetas ir aš artimiausiu jau duotą komandą, tik tai artimiausiu metu pasirodys konkursų sąlygos. Tai agentūra, aišku, kada dar patvirtins, čia vėl per agentūrą viskas. Nes tokių konkursų aš, mes turim galimybę tokiai, galim tai daryti teisiškai, bet aš linkusi, kad tai darytų agentūra. Sigita Kestutė, ar turit šito vietoj kažkokių klausimų? Ne, neturiu. Ramūnas, man atrodo, jau atsijungęs nuo mūsų, ko gero. Gal netyčia. Ne, ar kai elektai yra, bet matomai. Galėjom, aišku, pakviesti į tą klausimą ir mūsų vicemerą Marių Urvą, kai mes kartu dalyvavom šitoj komisijoje kaip atstovai, tai manau, kad būtų vienodi visiškai atsakymai. Ačiū tada, Jekaterinai. Jeigu daugiau neturim klausimų, tai šito klausimų tada tiek. Jekaterina, jeigu dar jūs galite lukterėti, dar norim va, kaip tik apie viešųjų pirkimų pašnekėti skaidrinimą, tai va, jum gal kaip administracijos direktorė irgi kažkokių minčių pasidalinsim. Tai grįžtant prie mūsų dienotvarkės trečio klausimo, jo čia jau kaip ir testinis klausimas, po pirmo mūsų antikorupcijos posėdžio mes dar atskirai su gerbiamu Algiu šnekėjom apie tai, kad pas mus pagrindinė problema yra su tais privačiais asmenim, kurie atlieka tam tikras paslaugas arba darbus arba teikia prekes. Ir jie yra pas mus neviešinami kaip asmens, kaip fiziniai asmenys. Iš tikrųjų, va, toliau nagrinėjant tos pirkimus, paaiškėjo, kad ir toliau seniūnijos neviešina. Ir čia, va, gerbiamas Algis dar atsiuntė išaiškinimus, tai yra iš principo dvi priežastys.
Viena priežastis yra, sakyčiau, na, tokia ne mūsų valioje, pavadinkim taip, tai yra tai, kad CPV sistema, neturėdama užsiregistravusio žmogaus, jinai negali suteikti galimybę jo įvardinti viešai. Ir jis yra identifikuojamas kažkokiu tai skaičiuku ir užrašu kiti, jeigu aš teisingai atgeičiau. Bet toliau kita, reiškia, daugiau organizacinė problema yra viduj. Tai, kad vis dėlto skirtingi padaliniai, tai yra tiek centrinis padalinys, kur vadovauja gerbiamas Algis, tiek ir seniūnijos skirtingai supranta reikalavimą neviešinti asmens duomenų. Tai aš specialiai įlindau, pasižiūrėjau, yra labai gražios viešųjų pirkimų tarnybos gairės parengtos 20 metais, kur labai aiškiai apibrėžta, kas yra viešieji duomenys, ką viešinama, ką neviešinama. Tai iš tikrųjų, jeigu taip apibendrinant, jų ten su pavyzdžiais yra konkrečiai nurodyta, tai vis dėlto aš siūlyčiau seniūnijom pravesti dar papildomus mokymus ir parodyti tas gairias, nes vardas, pavardė, pavyzdžiui, sertifikato numeris yra viešinami duomenys. Tai yra ne asmens duomenys, jie turėjo būti viešinami. Tai aišku, tie, kurie nėra užsiregistravę CPV sistemų, jie kaip ir, nu, neturėtumėt jūs galimybių jų paviešinti. Patiksliu. Tai jeigu kalbant užsiregistravusius, neužsiregistravusius, tai sistemoje mes nerandame daugiau įmonių. Kalbam apie įmonės, kurios nėra užsiregistravusios, bet jos dalyvauja neskelbiamos apklausos būdu ir yra kviečiamos. Ir kada mes norim suvesti duomenis, mes jų nerandame sistemoje, nes jie nėra registruoti. Tai yra tik tai toks variantas, kad atreipimės į kažkokį pirkimų tarnybą, siunčiam tos duomenis, tos įmonės ir prašom, kad jos įtrauktų į duomenų bazes. Kada jau traukia, tada mes galim tai paviešinti. Dabar, jeigu mes kalbame apie fizinius asmenys, fizinių asmenų vis tiek mes negalim viešinti. Tai jiems yra sutiktas žodis, sakykime, kiti ir sutiktas kodas atrodo 809. Bet gairės leidžia tą daryti. Viešųjų pirkimų... Jeigu jūs matėt sistemą pačią, aš jums vidinį sistemą atsiunčiau, kur yra parašyta kiti, ir vėliau patikslimai yra įrašomi to žmogaus vardas pavardė, bet jie yra neviešinami. Bet viešai niekur jūs nerasit vardo pavardės, kad išviešintam. Nu, vat, bet paruštos gairės, tų pačių, reiškia, viešųjų pirkimų tarnybos, aiškiai pasako, kad mes turėtume viešinti vardą. Mes kalbam apie skirtingus dalykus, aš taip įsivaizduoju. Aš kalbu šiuo atveju apie pačią CVP sistemą, kur joje nesimato. Tačiau jeigu kalbam apie viešinimą, tai mes viešinam ir pasiūlymą, viešinam ir sutartį, tai šitie duomenys taip, jie turi būti matomi ir jų negalima slėpti. Tai su to variantu sutinku. Jeigu mes kalbam apie sutartis. Vardas pavardė privalomi, negalima dėlti. Visa kita, adresas, telefonas, banko sąskaita, parašas. Tai taip, jie turėtų būti, šitie parašas gali būti sugadintas, visa kita turi būti užtekti. Bet galbant apie sutartį pačią. Bet reikia filtruojant per sistemą, einat, tuos neįmanoma atsifiltruoti, nes... Todėl, kad sistema fizinės mes duomenų neleidžia suvesti. Reikia rašyti kiti, kiti 809, man atrodo, 809 yra fizinis asmo, arba ūkininkas, taip pat atrodo. Nu, žodžiu, teisininkai 803 tarp kažkokį vieną. Čia šitoj vietoj vis tiek turim tokį neskaidrumą, nes vis dėlto pas mus labai nemažai tų mažos vertės pirkimų, kas matyt gal yra ir normalu, nes tai neturime šitokių apimčių darbų ar kažko, bet vis dėlto šitoj vietoj reiktų, kad bent jau tada sutartis paviešintų su, kad galima... Tai čia vienareikšmiškai, tai privalo būti viešinama. Buvo informuoti. Na, tai... Seminarą, bet kažkaip neužsifiksavo seminarą. Tai vat užtat aš ir Jekaterinos paprašiau pasilikti, nes aš manau, kad čia seminijom reikia gal
įstatymą, tai man visą... Atskirai dar papildomai gal paaiškinti, pamokyti žmonės, nes vat, ir pas pačią gerbiamą Kristiną radau, uždengta net ir juridinio asmens, reiškia... Taip supratau, specialistai, nu ne. Tai nors iš tikrųjų juridiniai asmenys nesaugomi duomenų apsaugos įstatymą. Tai... Nors šiai dienai turėjo būti viskas jau ištisyta. Tai gali būti, aš netikrinu, iš tikrųjų... Nu, bet iš tikrųjų, vat, vėmi seninėje labai stengiasi, jie kai kada labai stengiasi per daug kruopščiai viską padaryti. Jie iškidauna sėdžių, per daug paslėpta, bet jie sutartys viešinamo, tai irgi pliusas. Ir dar vat, vienas, nežinau, mes tai darydavom dar vieną tokį papildomą viešinimą, tai pačią sutartį dar pavadindomom, su kuo jinai yra sudaryta. Ta prasme, atsidarė sistemą. Tu dabar matai tik tai, kad prisiekta, pavyzdžiui, sutartis, kartais net jos numerio nėra nurodyta, tik tai sutartis. O parašydavom, kad pavyzdžiui, sutartis su Rimantu Baravyku, reiškia, arba su kažkuo tai, kas ten yra, pavyzdžiui, UAB, ten tokia ir tokia. Ir tas duodavo irgi papildomą skaidrumą matyti, kad tokie asmenys ten dirbo. Aš dabar negalėčiau pasakyti, ar taip mes darysim, ar tai nenusižengia teisės aktą, mes panagrinėsim, aš manau, ir jeigu tai iš tikrųjų galima, tai... Nu, kiek pavyzdžiai, kiek pavyzdžiai, sakau, va šita, man visai patiko viešųjų pirkimų tarnybos ta parengta rekomendacija, jinai tikrai su pavyzdžiai, su viskuo, tai labai, labai tvarkinga, tikrai, manau, galima pasidalinti su ją, su seninijos darbuotojim, kad... pagerinti. Gal dar pratkit laiko visų kartų. Vis tiek, aš žinau, kad žmonės labai patenkinti buvo jūs organizuota seminarų to. Nu, taip lengviau, kada visi kartu jie gali pasikeisti ir nuomonėm. Tai dar kartelį, vat, matom, kad yra pastabos kažkokios, tai atkreipkit dėmesį. Tai rastumą. Dar jau galima dar kartą pabandyti tada susirinkti. Taip, nežinau, komisijos nariai, ar turit dar šitoj vietoj kažkokių klausimų? Pasiūlymo. Aš turėsiu. Gal Kęstutis norėjo neskosi, ne? Jo, aš paprastą Algis paskutinį žodį labai gerą pasakė. Pabandyt. Reikia nebandyt, reikia padaryti. Jeigu tai neprieštaraus, aš negaliu pasakyti, kad tai prieštaraus, ar atitiks įstatymą reikalavimus. Jeigu neprieštaraus, padarysim. Ne, tai darom tą, ką leidžia įstatymas, ne ką prieštarauja. Darom taip, kaip teisėja, tai ir bus viskas gerai. Aš dar dėl mažos vertės pirkimo norėjau pasiklausti. Pas mus 15 tūkstančių duota yra, taip? Neskelbiamas. Taip. Mažesnė riba, ar ne? Labai nepatogu. Mes bandėme. Nu, pažiūrėjau, 10 tūkstančių. Galima, viskas galima. Jo pirkimo jis... Nes ta prasme, gal tai būtų irgi galimybė įskaidrinti. Aš gal dar pasakysiu dėl skaidrinimo dabar. Nuo gegužės pirmos dienos sutartis privalu pasirašyti nuo 15. Buvo 10, vakar, ne, užvakar. 30 balandžių, nuo 10 tūkstančių, nuo 10 pasirašom sutartis. Šiemet nuo gegužės nuo 15. Ta intervalą jie dar padidino. Tai praškai nėra prasmės, jis vis tiek nepasirašo, ne? Taip, ta prasme, jeigu buvo privalo 10, dabar jau prie 15, tai privalomas keliais. Nuo 15. Sakiau, kad brangsta visos paslaugos, dėl to ir ta vis didė. Tai va, tai jau... Nu, ir iš tikrųjų, viešųjų pirkimų visas organizavimas ir viskas, tai mes kaip savivaldybė gal neturim paskaičiavimo, kiek mums resursų tas atima. Bet iš tikrųjų, tai labai daug resursų atima, žinau, iš savo praktikos. Ir čia palengvinimas tiem patiem darbuotojam, kad greičiau vyktų procesai, nes gyventojai prašo paslaugų kažkokių remonto kažkotais, o tai, kad viešųjų pirkimo įstatymas reglamentuoja labai ilgus pirkimo terminus, jie šito nemato, jie galvoja, kad čia kažkas tai, o iš tikrųjų labai daug priklauso nuo viešųjų pirkimo įstatymo, kaip ilgai tu ten tą pirkimą darai. Ir kiek tu ilgai turi pakabėti paskelbęs tą pirkimą, ir kiek laiko turi vykti procesus. Tada jeigu dar šitie atsiranda dalykai, įsivėliau, tai ten būna porą mėnesių, vieno turbūt gal 4 mėnesių. Tai čia turbūt pats baisiausias, toks ilgiausias. Baseino buvo labai sudėtingas ir dabar mokymų tas labai sudėtingas pirkimas iš tumo. Dabar jau neaišku, kaip tenai, nes viešųjų pirkimų tarnyba paprašė visos informacijos. Nu, tai jie labai sako, kad tiesiog ten jokių pastabų nėra, nieko, bet
paprašė vykdyti pirkimą, nepasirašant dar sutarties. Tokia aš, nu, aš pirkimą sudėtingas. Labai sudėtingas, minkštieji šitie pirkimai, tai sumos aišku didelis, bet ir paslaugų. Ir jo labiau, kad pasikeitė vertinimas pasiūlymų. Jeigu anksčiau buvo vertinama daug liberaliau leidžiama, tikslinti, va, tai sakysim, tikės pateikė sutartį. Matom, kad neužtenka tų pinigų. Pagal sutarčių vertę, sakysim, jisai net, tai sakom, pateikė anksčiau. Pateik papildomai sutarčių, nes įmonė to iš to gyvena, jinai turi tų šimtų sutarčių, bet pateikė, sakysim, mažesniam kiekiu, ten tam tikrų neaiškumų, neapsižiūrėjimo, dar tai kažko. Tvarkojo ir būdavo viskas gerai, tau sutarčių kiek tu reikia pateiks. Atitinka įmonė reikalavimus, pajėgi dirbti. O dabar va, viskas pasikeitė nuo šių metų. Pateikė vienas sutartį, nepataikė į sumą. Viskas, jis negali, nors jisai tenai iš to gyvena, jis negali kitos sutarties pateikti. Tai vienoje pusėje kaip ir paprastina, kitoje pusėje dar sudėtingiau darosi vertinti. Praktiškai jau nuo papiriukų tvarkymo, dokumentų tvarkymo priklauso tavo likimas. Na ir mano finalinis klausimas, vis dėlto grįžtų prie savo pasiūlymo, sakyto apie ekonominio naudingumo pirkimus. Tai kada pirmą padarysim? Tada gausim rimtą paraišką, rimtam pirkimui. Tai kol kas tokių nenusimato? Kol kas rimtų turbūt ne. Tai visi pirkimai nerimti, tai susiję. Ne, visi rimti, bet ekonominio naudingumo, tai valia durmus aš pirkęs su ekonominio naudingumo. Ekonominio naudingumo nu, nėra taip paprasta. Jeigu darant, sakykime, ne ant durniaus, paprastai šneka. Ne ant durniaus ir tikrai žinot, kad tai bus rezultatas. Nes, nes tuos kriterijus surašyti, svorius tuos surašyti, parink pirmiausia kriterijus. Paskui parinkti svorius, kad jie kokią įtaką turi turėti, turi balansuoti. Aš kreisiu Rungos 18. Rungos 18, man atrodo, buvo kažkada irgi rekonstrukcija. Aš dabar nesinu. Nebominim sutinu. Nu, bet buvo čia. Nu, pavyzdžiui, šiuo metinį, reiškia, gatvių remontą galima buvo pirkti su ekonominiais naudingumais. Bet nupirkom, kaip nupirkom. Nes ekonominis naudingumas tada turi tokį, sakykime, trūkumą, tai kaina ten nebus pirmoje vietoje. Žiūrint, kaip suformuosi, bet tu gauni papildomą. Nesi garantuotas. Nu, beveik garantuotas. Iš savo praktikos galiu pasakyti. Mažiausia kaina bus, ne. Taip, bus vis tiek pagrindinis aspektas, turi pasireguliuosi, kiek procentų duodi kainai, bet bus ir kitų naudingumų, kurie padės valdyti projektą. Nes dabar jūs stringate kurioje vietoje. Nuperkat mažiausią kainą ir paskui bandote iš rangovo prisiprašyti kažkokių tai greitesnių terminų, geresnės kokybės, dar kažko tai. O šitų instrumentų neduodate, pavyzdžiui, kelių atvejų, neduodate skyriui, kuris valdo paro projektą, jūs neduodate jam įrankių valdyti. Apart bizūno, išstatyti baudas. Tai vat užtat, kaip viešųjų pirkimų skyriui, tai aš suprantu, kad čia nėra gėrio iš to, nes jums tai sudėtingiau. Tačiau projektų valdyme tai yra tikrai gėris valdyti kitai. Tai va, mūsų posėdis baiginėjasi, nežinau, kolegos, turim dar kažkokių klausimų, kurias norim aptarti? Ar dar vieną klausimą turiu bendrą, nežinau. Mato mus IT specialistas, girdi administracijos direktorė Katerina. Jo, vienas yra dalykas, iš tikrųjų, elektroniniai paštai tarybos narių, jie yra neapsaugoti, jie yra tekstiniai. Ir prasidėjo jau šlamšto siuntinėjimas, tarybos narių paštais ateina pasiūlymai palikimų ir taip toliau, reiškia, turtingų dėdžių numirusių. Tai būtų prašymas administracijai tarybos narių paštus vis dėlto transkribuoti taip, kad nebūtų jie roboto pagaunami. Ta prasme, kad tai nebūtų tekstinis failas, tai būtų paveiksliukas. Tai gal aš atsiprašysiu, Edvardai, geras pasiūlymas, bet tikrai ne antikorupcijos komisijos. Nu, taip, čia bendras pasiūlymas. Man jau metai laiko neįdo. Tai aš laukiu. Tai e-mailą palikimą ateina, dabar pradėjo ir tarybos narių paštą. Tai gerai, tai man ne. Gerbiami, ar galime baigti mūsų posėdį? Galime. Tai ačiū labai visiems ir iki sekančio susitikimo.
televizorių.